Pažinkite, kas neatrasta ir be galo įdomu Druskininkų mieste. Leiskite į kelionę traukinuku, kuriuo aplankysite įstabiausias ir gražiausias miesto vietas. Pasirinkę vieną iš net 4 audio gido kalbų – lietuvių, anglų, lenkų ir rusų – galėsite artimiau susipažinti su Druskininkų legendomis ir įžymybėmis. Visoms amžiaus grupėms skirta pramoga leis greitai ir patogiai pamatyti Druskininkų objektus bet kokiu oru. Magiška kelionė su audio gidu leis pažinti Druskininkų senamiesčio istoriją, Mikalojaus Konstantino Čiurlionio kūrybą, Nemuno pakrantę ir kitas įspūdingas miesto vietas. O jei vėliau norėsite savarankiškai patyrinėti traukinuku aplankytas vietas, kviečiame pasinaudoti audio gido programėle jūsų išmaniajame įrenginyje. Čia rasite dar daugiau įdomių pasakojimų, kviečiančių leistis į nepamirštamą nuotykį Druskininkų mieste. Daugiau informacijos www.atrasdzukija.lt arba atsisiuntus mobiliją programėlę Druskininkų legendos. Druskininkai, čia rasi naują save. Projektas finansuojamas Europos regioninės plėtros fondo lėšomis.